17 skirsnis. Robespiero dėsnis. Lietuva gali išgelbėti monarchiją arba koks nors inteligentiškas kultas. Juozaitis. Mes manytume, kad reikėtų pradėti nuo Traidenių Terleckų dinastijos, Mindaugas II von Urachas. Kai prancūzų revoliucijos tėvą ir vadą atvedė prie giljotinos, jis suriko: revoliucija tai hidra ryjanti savo vaikus. Tokią revoliuciją jis pats sukūrė, tokios norėjo ir nuo tokios nukentėjo. O kai vedė karti ministrą, kai permetė per dujinio žibinto stulpą virvę, jis nelauktai paklausė: ponai revoliucionieriai, argi nuo to Paryžiuje pasidarys šviesiau? Žmonės ėmė juoktis, atšilo ir minė, jį paleido, supratus savo įtūžio beprasmybę. Taip kalbėjo du vienodos nelaimės ištikti žmonės. Vienas laikė save dievuku, įvedęs teismus, kuriuose pakako tik pažiūrėti žmogui į akis ir be jokių įkalčių jį nuteisti myrio. Ir specialistas, kuris griovimo labiau bijojo negu savo mirties. Vienas klykė, tampėsi įrodinėjo savo išskirtinumą, o kitas šypsojosi, iki paskutinės akimirkos įkalbinėjo savo egzekutorius, kad jie neteisūs, kad griauti kur kas lengviau negu statyti, kad viskas priklauso ne nuo idėjos tobulumo, o nuo to, kaip žmonės nori ir geba tas idėjas įgyvendinti, su kokia sąžine ir kokiamis rankomis jie prisiliečia prie jų, kaip jie supranta juos supančius žmonės ir kaip stengiasi būti suprasti patys. Kiekviena revoliucija panaši viena į kitą tuo, kad politikų sukiršinti ir dvasiškai apiplėšti žmonės labai greitai užmiršta ilgametį paruošiamąjį intelektualų darbą, jų humaniškus tikslus, ilgai svarstytas bei ginčytas būsimųjų pertvarkų taisyklės ir nepalenkiamą asmenybės norą išlaisvinti žmonės iš autokratinės, valstybinės, dvasinės ar nacionalinės priespaudos. Žodžių pradžioje atsiranda žodis, sukyla žmogaus dvasia, jo intelektas, asmenybė, o to pakilimo vaisiais labai mikliai pasinaudoja apsukri ir labiau prie aplinkos mokanti prisitaikyti vidutinybė. Dažniausiai nieko padoraus negebanti sukurti valdininkyje, kurios rankose nauji, seniai žmonių laukti įstatymai tampa dar baisesni už senus. Tai aksioma, kurios nereiktų įrodinėti, jeigu panašios klaidos nepasikartotų iš kartos į kartą. Atrodytų žaidimo taisyklės daugiau negu paprastos, tačiau senos tvarkos negalima pakeisti, nepakeitus senos valdžios. Štai čia ir pakastas šuo. Bet koks paruošiamasis darbas anksčiau ar vėliau pavirsta į savo kulminaciją, prasideda kova už valdžią, kuri niekada nepripažįsta nei humanizmo, nei doros, nei brolio, nei draugo. Viskas pakeliui į ją apjuodinama, sugriaunama, sunaikinama ir tik po ilgų kančių ir nesėkmių vėl ateina išmanimo, pakantumo ir padorumo metas, o kartu su jais ir naujas, brandesnis kūrybos protrūkis. Kodėl pirminiai kovos stadijoje į priekį išeina asmenybės, kūrėjai, o tik paskui įvairaus plauko politikieriai, kurie atsargiai dairosi ir kantriai laukia patogios progos savo siauriems asmeniniams tikslams įgyvendinti? Todėl, kad asmenybė gina jos darbai visuotinis pripažinimas, autoritetas ir per ilgus metus žmonių sukauptas pasitikėjimas. Įžymų mokslo ir kultūros veikėją sunkiau pastumti į šalį, ištremti, tuo labiau sunaikinti. Su juo reikia skaitytis. Išjudinę mases tokie žmonės ir toliau nepraranda galvos, jie nuolat jaučia atsakomybę už būsimas pasekmes, juos gąsdina bet koks griovimas, jie norėtų taikaus evoliucijos kelio, bet darbas jau padarytas, uola išjudinta. Pradžioje su jais dar skaitosi ir vidutinybė, dar dangstosi jų sumanimais ir vardais, bet kuo labiau intelektualai priešinasi tokiam betodairiam jų idėjų išdavimui, tuo labiau į juos pradedama žiūrėti kaip į naujo, ką tik užgimusio judėjimo priešus. Be to, protingi žmonės nieko nežada veltui, jie šneka apie būsimus sunkumus, o paskui juos atėję politikai pažadų nesigaili, bet irgi iki tam tikro laiko. Išplaukiai paviršių minios numylėtiniai kabutėse arba jos vadukai tučtojau suabsoliutina savo veiklą.
prisidengdami šventais intelektualų sukurtais lozungais iki beprasmybės išaukština savo patriotizmą kabutėse, nes nieko kito neturi, o realų teisinį, istorinį, kultūrinį ir dvasinį tėvynės supratimą paverčia tikėjimu, dogma, organizuota arba suvalstybinta religija, kuri be didelio vargo leidžia visus žmonės suskaldyti ir padalinti į teisinguosius ir neteisius, o iš tikrųjų į tų politikų draugus ir priešus. Bet kas keiščiausia, kad tokių neva priešų lageryje visų pirma atsiduria nuosaikieji, kurie tą revoliuciją paruošė ir pradėjo, tai yra siekė tiesos, mažiausių nuostolių ir nesiskaitė su valdžion iškilusių politikų padarytomis klaidomis. Žodžiu, eilinį kartą suveikė vadinamasis Robespiero dėsnis. Žmonės pradėję revoliuciją ir nebegalį suvaldyti jos procesų, tampa pirmomis tos revoliucijos aukomis. Su tais žodžiais viename pasitarime kreipiausi į Michailą Gorbačiovą, bet nebuvau išgirstas. Juos pakartojau Algirdui Brazauskui, kuris vaikydamasis materialinės naudos atsisakė socialdemokratinių idėjų ir ėmė griauti partiją, iškėlusią jį į aukščiausią valdžią. Jis antrą kartą išvalė anot rinkėjų, išlaižė kelią tiems, kurie mus atvedė į Viljamso baudžiavą. Šiandien nenoriu vaizduoti savęs kažkokiu pranašu. Tą dėsnį atradau ne aš, tik tai kaip vienas iš pirmųjų pertvarkos. Šalininkų jį patyriau savo kailiu. Šis dėsnis jau seniai keliauja per visą žmonijos istoriją, todėl pabandykim atsakyti dar į vieną iš šios taisyklės iškylantį klausimą. Kam reikalinga ši hipertrofuota tėvynės meilė ir kas yra tas neišpasakytai išpūstas patriotizmas? Už jų geriausiai slėptis nemokšoms prisitaikėliams. Tai mašinos nereikalaujančios didesnės proto įtampos ar dvasinės pusiausviros. Jos labai greitai suveikia pagal seniai vidutinybės įsisąmonintą principą. Šauk ir tau būtinai kas nors atsilieps, bent jau toks pat kaip tu. Kuo garsiau rėksi, tuo labiau skambės tavo balsas, nes patriotizmas, kaip rašė Levas Tolstojus, yra paskutinis niekšo prieglobstis. Kitaip tariant, išbandęs viską ir niekur nepritapęs, blogos valios žmogus labai greitai susiorientuoja bet kokio sumišimo aplinkybėse. Ir tučtojau jas panaudoja savo tikslams. Anot barono Rothschildo revoliucijos metu uždirbami milijardai. Atitrūkęs nuo bet kokių moralinių ir etinių principų, persivertėlis sukelia chaosą, netvarką ir pasijutęs savo stichijoje labai greitai tampa padėties šeimininku. Pataikaudamas masėms, jis tartum aukština jas, giria, bet faktiškai kuria savo liaudiškumo įvaizdį, o jį sukūręs pasijunta nepaprastai didelis ir galingas. Taip į valdžią ateina menkaverčiai, kompleksuoti žmonės, kurie apie save sulipdo bendražygių kabutėse grupę, aktyvę arba vadinamąją agresyvėją mažumą, kuri ir tampa varomąją jėgą, nes didžioji aritmetinė piliečių dauguma paprastai visada tyli ir niekur nesikiša. Taip atsitiko ne tik pas mus Lietuvoje, kur iš 35 sąjūdžio kūrėjų beliko tik ketvirtas teisuolių, kabutėse, o kiti vienokiu ar kitokiu būdu buvo apšaukti tautos priešais, taip atsitiko ir Maskvoje, ir Gruzijoje, ir Ukrainoje, aišku, su kai kuriomis išimtimis, bet tik patvirtinančiomis šią taisyklę. Taip sąjūdžiui visokiausiomis intrigomis buvo nupjauta galva jo protas. Dauguma inteligentų, rašytojų, aktorių ir mokslininkų, gavę nuo agresyviausios mažumos arba jų įkaitintos minios per dantis, staiga išsigando, pritilo ir pasitraukė iš aktyviausios veiklos, o vidutinybėms to ir tereikėjo. Jie tučtojau pasisavino intelektualų darbus, jų nuopelnus, programas, mintis ir apsiskelbė vieninteliais jų autoriais. Lietuvoje gal tik vienas kitas rašytojas ar mokslininkas suprato, kad tokia padėtis negali ilgai tęstis, bet dauguma pritilo, išsigando, nes pabūgo politikų sukurto naujo prievartos ir moralinio teroro aparato. Tačiau iš didesni pradėjo galvoti truputį kitaip.
Jeigu tai istorinis dėsnis ir jo išvengti negalima, vadinasi, ta liga turi persirgti ir masės, ir pertvarką pagimdė intelektualai, todėl nepaisant jokių aplinkybių, jie ir toliau turi dirbti savo pradėtą darbą, tai yra talkininkauti agresyviai mažumai. Ir tik tai vienetai suprato, kad jie neturi teisės bijoti jokių vidutinybės psichinių ir politinių atakų, kad jie privalo padėti žmonėms susiorientuoti susidariusiose aplinkybėse, turi kritikuoti prisitaikėlius ir apgavikus, kelti tautiečių politinę kultūrą ir išvesti į valdžią tauresnius bei gabesnius naujojo judėjimo šalininkus. Ir kuo greičiau į visuomeninę veiklą sugrįš nevykusių politikų išvaikytas tautos intelektas, tuo greičiau bus sukaupta tautos politinė valia bei jos kūrybinis aktyvumas. Priešingu atveju mūsų laukia labai ilgas merdėjimas ir kančios. Didybės manija – tai dvasinis žmogaus skurdas, bet kai didybės manija neatsakingai apkrečiama minė, ji tampa baise, viską greunančia jėga. Taip atsiranda puiki dirva didžiavalstybiniam šovinizmui, nacionalizmui ir fašizmui. Nusivylę šią dieną ir nematydami šviesesnės perspektyvos, žmonės pradeda dairytis į praeitį, ima ją idealizuoti, ieškoti paralelių ir pagaliau tvirtos rankos kabutėse. Taip pas mus atsirado viena iš kvailiausių pastangų sugražinti 1939 metų smetoninį režimą, o Rusijoje atgaivinti Romanovų dinastiją. Tačiau istorija nieko nereanimuoja, kas pateko į jos savartyną, tas atitenka muziejams arba užmarščiai, todėl kiekvieno kūrėjo pareiga dirbti ateičiai. Sukandus dantis, pamiršus visas asmeninės kriaudas bei žaidinėjimus, nes ateitis priklauso ne tiems, kurie turės daugiau kariuomenės arba aktyvesnių partijų, bet tiems, kurie išspręs kūrybinės problemas ir sugebės daugumą savo piliečių paversti laisvomis, kūrybiškai nusiteikusiomis asmenybėmis. Nulių suma yra nulis, o vienetų jau tam tikras dydis, vis augantis, besiplečiantis, sukuriantis apie save nuolat veikiantį intelekto ir dvasingumo traukos lauką. Tai mano veiklos kredo, todėl sąjūdis neturėjo didelės įtakos nei mano įsitikinimams, nei mano kūrybai. Jis tapo tik mano tyrinėjimų objektu ir šiokia tokia politinės bei žurnalistinės veiklos arena. Po sąjūdžio istorija knaisio juos ir dabar, kartais sėkmingiau, kartais tuščiai ir štai atradimas. Buvęs KGB majoras Vytautas Vaitas, tikrai jo pavardė kita, savo santūrioje, tačiau gana kvalifikuotoje ir atviroje išpažintyje padarė didžiulę paslaugą visiems iniciatyvinės grupės nariams. Jis labai tiksliai nurodė, kaip buvo suskaldytas, o vėliau ir sunaikintas sąjūdis. Juozaitis, Genzelis, Bubnys, Radžvilas ir kiti aktyvistai dar ir dabar tebe ieško tikrųjų, kabutėse, kaltininkų ir nejaučia, kad patys paklusę Landsbergio gerai organizuotai vienintelio kelio, kabutėse, klikai, daugiausiai prisidėjo prie to mus sunaikinusio proceso, o gal ir apsimeta. Vaitas labai tiksliai viską sustato į savo vietas ir paaiškina. Tarkim, visuomenėje susikuria tam tikra grupė, kuri kasdien stiprėja. Joje nėra oficialaus lyderio, o neoficialus, jeigu jis tuoj pat iškils, dar labiau sustiprins tą grupę. Grupėje buvo rastas pagėžingas konfliktiškas žmogus. Vieno informatoriaus buvo paprašyta, kad jis pasiūlytų jį pirmininkauti per posėdį, kitam informatoriui nurodoma būtinai reikalauti, kad jis per mitingą pasakytų kalbą ir taip toliau. Viskas. Jau yra toks lyderis, kuris ateityje suskaldys ir susilpnins grupę, reikia tik atsargiai jį pakoreguoti. Negalėdama susitaikyti su tokia abstrakčia teorinė pokalbio forma ir puikiai suprasdama, kad kalba eina apie sąjūdį, žurnalistė Balikienė gražina majorą į realų gyvenimą ir bando išpešti kokią nors sensaciją. Tarkim, jūs tą lyderį stumėte į priekį. Tai kodėl Maskvos laikraščio Izvestija korespondentas Kopeliušnas jį puolė įvardindamas radikalusis Landsbergis ir jo komanda? Tai žaidimo tesinys, kad mūsų lyderis būtų dar tikresnis, atsakė buvęs majoras.
o kaip viskas vyksta pačiame sąjūdyje. Į posėdį susirenka 16 iš 35 iniciatyvinės grupės narių. Informatorius Čekuolis pasiūlo į pirmininko postą Landsbergį. Visi nustemba ir net pašiurpsta. Prasideda ginčai, dauguma pasisako prieš. Susigriebė, kabutėse, ir Čekuolis. Jis nebegiria savo kandidato. Taip, Landsbergis pagiežingas, kerštingas. Kiek žinau, iš konservatorijos žmonių didelis intrigantas, tačiau šiuo metu mums tokio ir reikia kovai prieš biurokratų statomas pinkles, taip sakant, nurodomas konkretus priešas ir konkreti kovos forma su juo, akmuo prieš kirvi. Neiškentę sukyla Ozolas. Ką, šitą politinės klausos neturinti muzikantą, tačiau jį labai gudriai nutupdo dar keli informatoriai ir pats Landsbergis. Siūlau pirmininką rinkti laikinai 6 mėnesiams. Po manęs reiktų iškelti Ozolą ir papila to nepaprastai ambicingo, bet tuščio žmogaus adresu kelis maišus nesamų nuopelnų. Pamalonintas filosofas nuleidžia akis ir pasiduoda. Pakyla rankos. Iš 16 dalyvavusiųjų 9 balsuoja už, 7 prieš. O protokole rašoma dauguma. Pirmininkas jau išrinktas. Aš pareiškiu, kad sąjūdžiui įstatuose pirmininko pareigybė nenumatyta, kad tai neteisėti rinkimai, kadangi už Landsbergį balsavo tik kas penktas grupės narys, 4/5 pasisakė prieš arba balsavime visai nedalyvavo. Prieš mane sukeliamas didžiulis skandalas, kuriam jau vadovauja ne Landsbergis, bet pamalonintas Ozolas. Protestuodamas išeinu iš posėdžio. Manimi paseka dar keli. Siūlau po Ozolo pirmininku išrinkti Vytautą Petkevičių. Dar bando mus laikyti Landsbergis, bet juodas darbas jau atliktas. Dabar jam patogiau pabūti taikos teisėjų. Antrasis informatorius Čepaitis kišenėje turi iš anksto paruoštą planelį. Ta proga jis siūlo prie sąjūdžio būstinės surengti mitingėlį, kuriame Landsbergis pasakytų programinę kalbą. Jis skuba nešvariai atliktą darbą, kaip galima greičiau įteisinti, todėl naujam pirmininkui paruošia geltonų, žalių ir raudonų gvazdikų puokštę. Kadangi gamtoje žalių nėra, dalį geltonų padažo žaliai ir viskas įgauna patrauklę tautinę formą, labai netikrą dirbtinę, tačiau tas netikrumas, tas dirbtinumas tvyro virš mūsų galvų ir šiandien. Ir pagaliau Šimėno pakeitimas Vagnoriumi, kuris premjeru laikinai dirbo 2 kadencijas. Pirmąją net nepriėmęs priesaikos valstybei, o antrąją apsimokėjęs už ją Brazauskui draugystės viešbučiu. Viskas žodis žodin, kaip renkant sąjūdžio pirmininką, teisingiau kaip majoro Vaito pacituotame scenarijuje. Laikinumas viena iš nepavojingiausių formų įsitvirtinti valdžioje. Kaip į vandenį žiūrėta, nieko nėra pastovesnio už laikinai priimtą įstatymą arba laikinai į valdžią atėjusi diktatorių. Ir štai dar vienas KGB majoras savo norų pasišovęs mums patalkininkauti televizijos laidoje Autodafe. Jis kalbėjo tą patį, o mano paklaustas ar galėjo į slaptą butą pasikviesti kokį nors pašalinį neverbuotą žmogų, atsakė vienareikšmiai. Jokių būdų. Laidos vedėja Šarpnickienė, supratusi kursuku, tuoj pat nemokšiškai pabandė apginti šventąją karvę, kabutėse. Mes žinom, apie kokį politiką jūs šnekat. Aš pažinau išklausiančiojo. Balsą žaibiškai reagavo majoras. Atvesti į būtą neverbuotą žmogų, tuo labiau į slaptą? Ką jūs? Už tai lėkdavo ne tik antpečiai, bet ir galvos. Ponas Landsbergis Butkevičiaus pagautas už rankos spaudoje sapaliojo, kad girdi jį kartais kviesdavo į slaptą butą šiaip sau pasišnekėti draugiškomis temomis. Manau, nereikia būti dideliu analitiku, kad iš šių 2 pavyzdžių padarytum teisingą išvadą. Taip, Vytautas Landsbergis iš tikrųjų buvo KGB informatorius ir visa savo veikla pateisino šios įstaigos pasitikėjimą.
Vien tik paskutinis Williamso užsakytas premjerų kordebaletas rodo, koks tai pagėžingas, konfliktiškas, liguistas ir laikų mūsų atgimimui surastas žmogus. Ir dar vienas įrodymas. Archyvų departamento direktorius Ilgūnas paskelbė, kad Landsbergio byla yra surasta. Prabilo spauda, tačiau ypatingojo archyvo direktoriaus pavaduotojas Antanas Šoliūnas ją nelegaliai nunešė Seimo pirmininkui Landsbergiui. Po savaitės jis savo bylą grąžino archyvui. Joje trūko keleto lapų, jie buvo išplėšti. Kadangi byla nebuvo inventorizuota ir aprašyta, tai Landsbergiui jokių pretenzijų nebuvo galima pareikšti. Kas tuos puslapius išplėšė, taip ir liko gilioje kabutėse paslaptyje. Pasikalbėjus su specialistais ir kvailam tapo aišku. Tokia byla KGB galėjo atsirasti dvejopų būdu. Arba Landsbergis bendradarbiavo su šia įstaiga, arba buvo persekiojamas. Kadangi antrasis variantas savaime atkrinta, tada viskas sustoja į savo vietas. Be to, teisės saugai ir šiandien būtų nesunku nustatyti, kokio stovio bylą Šoliūnas nunešė Landsbergiui ir kokio ji buvo sugražinta atgal. Tačiau niekas to nedrįsta padaryti, lygiai kaip Sakalo byloje. Visiems aišku, kad organizacijoje buvo du nariai. Vienas sėdo, o kitas važinėjo po užsienius ir kažkodėl niekam likščiol neaišku, kas ką įskundė. Kad daugiau taip neatsitiktų, sugrįžęs į valdžią, Landsbergis tučtojau atleido Vytautą Skuodį iš genocido ir rezistencijos tyrimo centro vadovo pareigų ir paskyrė į jo vietą komjaunimo aktyvistę Kuodytę. Skuodžiui pasipriešinus iš jo buvo atimti raktai, antspaudai ir prasidėjo ilgas šantažavimo periodas, kol to žmogaus nervai neišlaikė. Štai kodėl pakištas į valdžią, Landsbergis prieš visus savo priešininkus nuolat ir be jokios rizikos naudoja vadinamąją KGB kortą. Iš kur ta informacija? Toli ieškoti nereikia. Jo dešinioji ranka arba mūsų palaimintas dešinysis Landsbergio protezas kabutėse deputatų klubo pirmininkas irgi informatorius. Nesuderinus su juo, nei vienas klausimas nepatekdavo ant pirmininko stalo. Kitas to klubo aktyvistas dešiniosios rankos kairysis protezas kabutėse Saja pats spaudoje prisipažino apie savo bendradarbiavimą su KGB. Motyvas gana keistas. Jei nebūčiau sutikęs talkininkauti, nebūčiau galėjęs nuvykti pas brolį į Jungtines Amerikos valstijas. Pirmųjų profesoriaus pavaduotojų ir malonės komisijos pirmininkų išrenkamas Motieka, ypatingų bylų tardytojas ir KGB konsultantas. Tuo įsitikinti galima vien tik pavarčius autoinspektoriaus Kundroto bylą ir jo dienoraštį, kurį Motieka perdavė saugumui. Antruoju pavaduotoju tampa Kuzmickas, slapyvardis Jurgis, KGB vatikanologas, turėjęs slaptą butą Vienoje ir ne visai legaliai iš ten parsivaręs kelias Volgas. Atėjęs į valdžią, jis tokiu pat būdu nusigvelbė ne tris butus sau ir savo dviem dukrom. Vienu vicepremjeru paskiriamas Vaišvilas slapyvardės studentas, kelerius metus auklėtas kontržvalgybos generolo Marcinkaus aplinkoje. Antruoju vicepremjeru paskiriamas Ozolas, baigęs atitinkamą paruošimą ir šnipinėjęs savo viršininką Aleksandrą Česnavičių, už ką nebuvo nubaustas, tik mandagiai išprašytas į minties leidyklą. Sekretoriumi išrenkamas Liudvikas Sabutis, taip pat glaudžiai susietas su šia tarnyba. Patarėja Rita Dapkutė CŽV agentė perverbuota į KGB, o praktiškai ryšininkė tarptų dviejų žvalgybų. Apie tai ji gana plačiai, bet labai neįtikinamai parašė neva savo išpažintyje Respublikoje. Sąjūdžio iždininkas Kęstutis Urba, kurį už rankos atsitempė Landsbergis ir varinėjo su juo įvairų biznį, irgi kadrinis KGB darbuotojas. Pagaliau Andrius Eiva, specialiai atsiųstas CŽV agentas Vietnamo karo dalyvis, gudriai tuo pačiu keliu kaip ir Dapkutė prasmukęs į Lietuvą. Tas specialistas taip puikiai organizavo Seimo gynybą,
tiek į rūmų rūsį prikišo visokiausių degių skysčių molotovo kokteiliams gaminti, kad pakako vienos neatsargiai numestos cigaretės ir viskas būtų išlėkę į orą. Mano tikslas, prasiplepėjo jis korespondentams, buvo kaip galima ilgiau išsilaikyti arba visam pasauliui parodyti, kas yra Maskva. Tačiau čečėniškam pilėnų variantui nepavykus, jis tuo pačiu keliu saugumo nepastebėtas, bet jo darbuotojų palydėtas išnyko iš Lietuvos. Verčiant Prunskienės vyriausybę buvo sufabrikuotas šatrijos verbavimo lapelis, jį paruošė generolas Caplinas, tiesioginiai vykdytojai Kareniauskas ir kapitonas Kuolelis. Tas dokumentas buvo pakištas Ivanovui, o per jedinstvininkų rankas pateko Čepaičiui ir atsirado ant Landsbergio stalo, kaip scenarijuje ir buvo numatyta. Reikia stengtis, kad nesutaikomų priešų interesai visiškai sutaptų. Kai Butkevičius vietoj sunaikinto KGB sukūrė savo nuosavą imuniteto tarnybą su Česnulevičiumi priekyje, jis dalį tos informacijos kruopščiai surinko, bet nenaudojo ir laukė patogaus momento. Negavęs Palūšėje prašyto saugumo viršininko posto, jis bandė šantažuoti Landsbergį ir iškelti tuos faktus viešumon, bet, kaip minėjau, tėtušio buvo apeitas, kadangi ir tas naudojosi to paties bilduko informacija. Pats Audrius Butkevičius, avantiristas iki kaulo smegenų, irgi visą laiką žaidė dvigubą, jeigu netrigubą žaidimą. Patekęs į Makutinovičiaus amonininkų rankas ir staigiai paleistas, jis visur į klausimą, kodėl nesigyniai, bravūriškai atsako, argi reikėjo dar dviejų lavonų. Tačiau pats Makutinovičius yra kitokios nuomonės. Jis Maskvos korespondentui labai miglotai užsiminė. Butkevičius pasirodė labai sukalbamas žmogus, todėl mes jį ilgam prirašėm Paprecko globon. Atrodytų labai nekalti žodžiai, jei nežinotum, kad Papreckas buvo specialiai įrengtos KGB knaipės oficiantas, o paskui vedėjas. Jis aptarnavo specialiai čia atvedamus klientus, užrašydavo jų pokalbius ir net nufilmuodavo. Pasikeitus valdžiai Butkevičius padėjo Papreckui privatizuoti Bočių restoraną, o tas ir čia labai sumaniai įdiegė savo patirtį. Kadangi restoranas buvo šalia krašto apsaugos ministerijos, tai Butkevičius sudarė su juo sutartį maitinti ministerijos darbuotojus pagal Paprecko išduotus talonus. Buvo pasiekta abipusė nauda. Šeimininkas gavo didžiulę valstybinių pinigų injekciją, o ministras buvo tiksliai informuojamas, ką apie jį šneka karininkai.